Sveiki, sveiki, čia Darinas, Minecraft'o Stone Age epizodas, taigi po žiauriai ilgos pertraukos. Taigi, pirmas dalykas, tai sėdžiau prie savo naujo kompo, tas yra gerai ir dabar turiu stabilų 60 FPS. Nu, tarp Minecraft'o, bet ta prasme neišsigaskit, čia ir gan normaliai kaip, nes aš esu su šešėliais ir jie yra Extreme Edition, tai čia tipo ale patys geriausi tipo. Tai ir turiu 60 FPS, tai sakyčiau gan gerai. Taip tai būna kažkur tai apie 300, tai sakyčiau yra gerai, god damn it, koks jis baisus. Taigi, esam Stone Age serveryje, kaip minėjau, ir čionai, kaip ir viskas, atsisveikinimo epizodas. Taigi šitam serveryje daugiau epizodų nebebus, kadangi jis yra uždaromas, taip, gaila viską bus palikt. Bet deja, serveris yra uždaromas, nebebus šito privataus serverio. Stone Age'os visiškai mirs, tikriausiai bus galima atsiųsti žemėlapį, bet nežinau, ar tas žemėlapis bus visiems prieinamas, ar tik buvusiems serverio žaidėjams, labai gaila. Ja, mano šita ferma, kuri gan puikiai veikia, daug pastatų, dariaus didelis darbas, kurio taip ir nepabaigė, daug viso kito. Ja, gan, nebėra, viskas, tuoj nebebus, už tikriausiai už savaitės jau bus viskas uždaromas. Turėjau visi sukurti sveikinimo video bendrą, bet niekas nebedarė jo. Nes jis buvo spėję, kad serverio nebėra, kad jį uždarys. Ja, jėkauju. Nu, prasme, serverį uždaro, bet bus kitas serveris, tai šitą serverį restartuoja. Ir dar kažkokie poro žmonių, tai prašo naują serverio istoriją. Tikriausiai, jeigu sekat dar į Facebooką, jau matėt. Porą paveikslėlį ir su hashtagu Land of Alerad, berods Alerad, pamiršau pas, tai ta prasme, esmės patys nauji žaidėjai, nežinom tos istorijos, kaip kas ten, kur kas bus, matėm tik patys tos paveikslėlius, šiek tiek, ta prasme, per rasės girdėjom, tai bus 4 rasės, gyvensim kažkur tarp kalnų ar kažkur tai kiti, vieni mėgs medį, lengvus materialus, kiti lygumas, kiti gyvens kalnuose, buvo tingės, tai, na, vienu žodžiu, dar pas nežinau, kiek sakė, tai rasę gausim random būdu ir gausim tos rasės trumpo istoriją, kad žinotume, kaip plus minus gyvent palį tą rasę, bandyti tikt. Dar kiek girdėjau tokius gandus, kad gyvensim poromis, ta prasme, kad, sakykim, kadangi serveriai yra daug žmonių, kurie neįtubina ir yra šansas, kad tie, kurie neįtubina, jiems bus visiškai nusišvilpti tą naują žaidimo struktūrą. Tai, kad taip nebūtų, jie gyvent su tai žmonėmis, kurie įtubina. Tai, sakykim, su manim gyventų, nežinau, kas asbūras arba dar kažkas, nežinau, kas neįtubina. Nu, kada čia kas neįtubina? Žinau, kad pora tikrai kito nedaro, daugiau negu pora kiti streamina čia, na ir viskas, žinau, kad susainis dažniau streamina negu kelią. Tai, jo, bet mano chickenų fermų nebelagina, tas yra gerai. Tai, nu, vienu žodžiu bus, kaip bus, tai dar norėčiau padėkoti jums už 2000 prenumeratorių. Tai kitam video, kuris bus gan greitai, bet ne Minecraft'as, o gal Minecraft'as, nežinau, turiu savo salos išlikimą ir ten gan senai žaidžiau, tai gal bus vienas dar vienas Minecraft'o video ir tenai įkelsiu savo šitą texture pack'ą, žinoma, be šešėlių. Tai be šešėlių mano texture pack'as atrodytų maždaug va šitaip. Atrodo plus minus va šitaip, va taip baisiai, negražiai, nespalvotai. Ai va, ir vis dėlto klydau, turiu 300-400 FPS, tai ja, 300 buvo mačiau, 500, sakyčiau, kad neblogai. Pažiūri į dangų ir turi 4, 5, 7, ar pasieksim 800, ne, tikriausiai nepasieksim. Na, bet vienu žodžiu, daug turiu tikrai, tai manau būtų kaip ir viskas, tai kitam epizode papasakosiu daugiau, kaip ir minėjau, sėdžiu prie naujo kompo, jau užbandžiau GTA 5. Kaip ir gerai, tai kažkodėl jis man krešina kas 30 minučių, jeigu kas nors turi tokią pat problemą, kur tiesiog žaidi ir tau game'as išsijungia ir išmeta ar yra, kad tipo program buvo uždaryta. Tai ir jeigu žinot, kaip išspręs šitą problemą, būčiau labai dėkingas. Aš nežinau, kaip laikinai pasitaisyti išsijungti savo ausinių appsą. Tai šiek tiek padeda gal pratęs 10-15 minučių, bet po to vėl tas pats būna, vėl tiesiog krešina ir svarbu, kad tie game'ai nekrešina, bent jau po kokias nekrešina. Tai ja, būtų kaip ir viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Ir atsak.